Labas dienas, su jumis kanalas Tro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai, kanalo svečiai. Šiandieną bendra tarot kortų prognozė, ką jisai galvoja, jaučia ir planuoja. Užmanykit savo vyriškį, bus trys variantai. Ką jisai galvoja, jaučia ir planuoja, pažiūrėsime. Taigi trys variantai. Pirmasis variantas, tuo aš pasižiūrėsiu, pasiimsiu numerikus, kad mums būtų paprasčiau. Va, pirmasis variantas, pradėsim nuo pirmojo varianto. Čia padėsiu, tikiuosi, jums matosi gerai, kad tai pirmasis variantas bus. Pirmasis variantas, galvokite, susikaupkite apie savo vyriškį, apie kurį norite pažiūrėti. Ką jisai apie jūs galvoja, ką jis apskritai galvoja, kokie yra jo jausmai, tiksliau, ką jis jums jaučia ir kokie yra jo planai dėl jūsų. Taigi, ką jisai galvoja? Jis turi paslapčių. Finansinių, dokumentinių, kažkokių tai paslapčių. Jeigu jūs esate šeima ir, pavyzdžiui, pas jūs dabar kyla problemos, pavyzdžiui, gali būti, sakykime, skirybos. Tai jisai slapta kažką planuoja, tarėsi su savo notarais advokatais dėl pinigų. Dabar, jeigu jūs nesate susituokę, jūs taip tik draugaujate, esate pora, greičiausiai jūs jau duodate jam suprasti, kad jūs norite rimtų santykių, galbūt vestuvių su žadėtuviu, tačiau jį dabar kol kas tenkina, kad jūs esate jo meilužė. Nu, kitaip tariant, jeigu jūs su juo miegate ir jūs nesate žmona, ir jūs nesate susižadėję ir nėra nustatyta vestuvių data, tai kaip čia kitaip pavadinsi? Krenta meilužės korta, jisai laiko jūs meilužė. Nebent dar čia toks atvejis būtų, kad jūs kažkokią tai sutartį galvojat kartu pasirašinėti, pažinuomos sutartį, gal ten kur nors užsieniai gyvenate ir planuojate išsinomoti kartu namus. Gal reikia bendras sutartį, o gal imsit bendrą paskolą, čia apie tai jisai dar galvoja. O gal apie automobilio pirkimo ar kelionę dar galvoja, tačiau jisai kažkokių tai paslapčių turi. Su ko susijusios pasiūtos paslaptis? Dar viena korta, kuri užduoda dar tamsesnį šydą. Nu, mergaitės, jeigu jūs čia susitikinėjat su tos, kurios žiūrit ir susitikinėjat su vyriškiu, kuris yra vedęs, įsipareigojęs, ar ten ką tik iš šeimos pabėgęs, ar dar neišsiskyręs, ir ten dar nebaigęs kažkokių tai buvusių reikalų, nu, tai iš apgailestau, jūs nekokiai padėti esate. Šiaip tai jisai slepia nuo jūsų, jums sako vieno, ten vyksta visai kas kita. Jeigu tvirtai žinote, kad taip nėra, ir čia jūsų čia bangos, jūs ir meilė čia yra ir taip toliau, na, vadinasi, jisai šiaip planuoja santykius su jumis, bet kol kas jisai negalvoja nieko labai jau tokio rimto. Tai irgi nėra labai gerai. Jo jausmai jums. Seksualiai nusiteikęs, kogi dar norėti. Kogi dar norėti. Jeigu jūs esate ypatingai oro stichijai, priklausant arba gimusi pavasarį, tai čia jūs, jis lekia kaip be galvos pas jūs, aistros čia verda. Kūnas dega, norisi apkabinti, norisi susitikti, norisi naktį praleisti, norisi glaustis, už rankų laikytis ir taip toliau. Nu, didelės aistros, žinutės, susitarimai, noras, va ta kūniška tarauka, tai tokia begalinė. Dabar žiūrėkite, jeigu jūs nepriklausote oro stichijai, jūs nesate va šitą moteris čia šalia iškritusi, tai čia bendrai kortų vaizdas visas gali būti toks, kad jisai dar lankosi ir pas buvusėje kokią nors, arba dar turi kokią nors moterį, apie kurią jūs nežinote, ko byloja šitos dvi kortus, kuris rodo paslaptis. Mm.
Tai tada čia man visai nepatinka ir man juo lab nepatinka, ką jūs darote su tuo vyriškiu. Jeigu jisai yra dar neįsinarpliojęs iš buvusių santykių. Jūs darote didelę klaidą, galvodama, kad dabar, oi, aš jį dabar truputėlį įsikipsiu, truputėlį su juo miegosiu, truputėlį su juo gyvensiu, truputėlį pabūsiu meilužė, kol jisai ten kažkada išsiskirs. Tai žinoma, jūs darot klaidą, bet čia aš neprincipėliai. Aš tik tai sakau, kad galbūt, nors viena, dvi, apie tai pagalvos, ką aš dabar sakau, ir baigs gadinti savo gyvenimą. Bet dar kartą sakau, gyvenimas jūsų, gyvenkit kaip norit, darykit kaip norit, susitikinėkit su kuo tik norit. Tai jūsų pasirinkimas ir tik nuo jūsų pasirinkimo priklauso jūsų gyvenimas. Tai va, koks be būtų jūsų pasirinkimas, tebūnė jis teisingas, tebūnė jis jūsų pasirinkimas. Galite kortų patarimo ir neklausyti. Toliau, bet kokiu atveju aš jums linkiu sėkmės. Tik labai sunku pamatyti sėkmę arba ją suformuoti, jeigu jūs iš tikrųjų esate tokioj nepavydėtinoj situacijoj ir netgi nesuprantate, kad šita situacija jums yra savotiškai pražutinga. Dabar ir iškrito va tokia, kaip vagės. Jūs apvaginėja, jūsų laiką apvaginėja, dar kažką apvaginėja. Nežinau, kaip kam. Kūno laiką, kai kam netgi pinigus apvaginėja. Nu, šia finansų nėra, bet dėl visako. Pagalvokit. Pagalvokit, ką jūs gaunat pati šitų santykių ir ką jūs atiduodate šitam santykiam. Ką jūs atiduodate į tuos santykius ir ką jūs gaunate iš šitų santykių. Nes toks jausmas, kad jūs atiduodat kūną, atiduodat laiką, atiduodat ten moteriškumą savo, o kad jūs kažką gautumėt, aš nelabai matau, šiek tiek viskas iliuziška. Jums atrodo, kad jūs gaunate iš tikrųjų, tai didelis klausimas. Gerai, jo planai gudrus, manipuliatorius iškart krenta. Subagės korta manipuliacijos. Aišku, jisai ir toliau žada jūs apvaginėti, o gal, jeigu jūs ne vieną turi, tai abiejų moterų laiką kūną, dar kokius nors resursus jisai ims sirps. O, prašau, moterų kompanija. Pirmas variantas yra toms, kurios yra pakliuvusios į meilės trikampius, skirybų, ten vedybų, trikampių, keturkampių peripetijas. Kuo greičiau bėkite iš šitų santykių ir baikite laukti, kol jums neva širdį jisai ant lėkštutės atneš. Nieko čia jisai neatneš. Jūs esate giliai, kaip sakyti, gal jums tai atrodo, kad tai meilė. Jam tai neatrodo, kad tai meilė, jam atrodo, kad tai yra patogus intymus santykiai su jumis. Štai ir viskas. Atsiprašau, kad aš taip griežtai sakau, bet dar kartą sakau, jūs galite manęs nesiklausyti, supykot, išjunkit video, nežiūrėkit. O tos, kurios susimastys, tai labai sveikinu, gal išgelbėsit savo laiką, orumą ir kaip toliau. Žiūrim antrąjį variantą. Žiūrim antrąjį variantą, kas pasirinkote. Antrąjį, žiūrim antrąją, kas čia per situaciją, ką jisai galvoja, ką jisai jaučia jums, ką jisai planuoja. Ką jisai galvoja. Jisai nori kažkokį tai sprendimą priimti arba kažkaip nustatyti kažkokias tai ribas. Jeigu jūs kartu gyvenat, gal jis nori nustatyti ribas ir pasakyti, kad jūs kažką ten per daug išlaidaujat. Arba jisai kažko nenori apriboti jūs kažką. Nori duoti mažiau jums dėmesio, nori duoti mažiau pinigų, arba kažkur nenori leisti jūsų, nenori pirkti jums kažko. Čia kažkokia tai yra šiek tiek finansiniai sprendimai pas jį galvoje yra. Gal šiaip jisai toks darboholikas masto, iš kur gauti pinigų, kaip gražiai atrodyti, kaip save papuošti, kaip namus papuošti, kaip gražų automobilį nusipirkti, kaip jūs pamaloninti. Bet yra šiek tiek šitokio, žinot, man nelabai patinka, kad jisai
pradeda galvoti, kad jam nebereikia į jūs tiek investuoti arba laiko, pinigų, resursų, visko savo energijos, nebereikia tiek investuoti, kiek jis investuodavo anksčiau. Ir moteris merginos, žiūrėkit tą slidžią ribą. Jis gali po truputėlį mažiau ir mažiau jums beskirti dėmesio visom prasmėm. Visom išraiškom vis mažiau ir mažiau dėmesio beskirs. Atkreipkite dėmesį. Jis nori mažinti savo atidavimo resursą jums. Ir nori, kaip sakyti, kaupti viską sau labiau. Toliau, galbūt jūs imate čia kokią paskolą, gal skolinatės, gal skolas atidavinėjat. Gal todėl jisai nepatenkintas ir sako, tu ten jau nebepirk gražių suknelių užteks, jau nebėra pinigų čia niekam, jau čia reikia bankas, juk laukia patarnavimai, komunaliniai paskolai ir taip toliau. Čia kažkokie tai finansiniai dar dalykai yra jūsų poroje. Ką jisai jums jaučia? Apsižodžiuojat, matyt, apsipykstat ir ne vieną kartą. Galbūt jisai jūs seka, gal jūs norite, mėgstate, esat gražuolė, graži moteris, norit pasirodyti, pasipuošti, šypsotės graži ir jam pavydas ima. Gal jisai nepasitikė jumis ir galvoja, kad jūs dėmesį gali kreipti ir kiti vyriškiai. Jisai jūs seka, neleidžia, riboja, nes jau dvi kortos, kurios riboja jūs. Gali būti ir antraip, galbūt jisai galvoja, kad jūs nepasitikite juo ir jį sekate. Čia irgi gali būti kai kam toks variantas. Bendrai paėmus, čia labai tinka toms poroms, kurios ieškosi savo nuo savo būsto, ar tai nuomoti, ar tai pirkti, ar tai paskolą važada imti, skolintis kažką tokio. Ar čia žada kartu gyventi, pradėti. Bet kažkas tai tokio sąmyšio yra jūsų santykiuose dėl sprendimo. Ką čia dabar darysim, kaip čia kartu gyvensim, kur čia dirbsim, kur uždirbsim, kas čia už ką mokės, kas čia ką darys, kas čia kam ką pirks, kaip čia viskas bus. O jeigu jūs šeimininius santykius turite, ar ruošiatės kurti, tai labai stipri finansinė tema. Labai stipri finansinė tema. Kaip sutvarkyti finansinius reikalus, kad viskam pakaktų. Taigi, labiausiai vyriškis šiuo metu yra susirūpinęs finansai, finansiniai reikalai. Jūsų vyriškis kažkoks tai užmyrės ant finansų. Ar tikrai jų mažai turi, ar jų per daug turi, ar jūs išlaidę esate, ar dar kažkas šitokio yra. Pažiūrėkite ypač savo poroje, kaip dėliojasi pas jūs finansinis klausimas. Kas už ką moka, kas ką perka, kas kiek išleidžia, kas kiek investuoja, turiu omeny finansų. Jo planai dėl jūsų. Nežinau, man nepatinka šitas dabar jūsų vyruko mąstymas. Labai jūs į save įsigilinęs ir vėl į finansus. O aš toks, aš uždirbu, aš daugiau galiu, arba mano giminė tokia, arba mano tėvai ten būtą paliko, arba pinigų duoda, arba ten taip ir taip. O tavo netokie turtingi, arba dar kažką. Nu, čia toks, žinot, yra, arba aš tu toks verslininkas puikus, arba aš čia dirbu kokiai kompanijai plačioj, o tu ten mažiau uždirbi, mažiau investuoji. Nu, toks labai susireikšminęs ir toks... Jeigu jums rezonuoja šitas antras variantas, kad jūsų vyriškis labai mėgina įsitvirtinti santykiuose, teritorijoje, namuose, nežinau, pareigybėse, namų paskirstimuose, kad čia ne va aš užsakau muziką, nes aš pinigus uždirbu, ir jums tai rezonuoja, tai šiek tiek atsargiai. Pažiūrėkite savo, kur jūs finansinėme tame visame reikale esate. Jeigu jūs esat, pavyzdžiui, susituokę, jau turit vaikų, namus, paskolas, kažką, ir pas jūs atsiranda jau tokių kivirčių ir konfliktų, pasižiūrėkite, kas būtų, jeigu būtų. Su kokiais resursais, pinigais, namais, išlaikymais ir kažkom liktumėte jūs. Ar iš tikrųjų nesu kuo, su savo rankinuku tik tai. Todėl galbūt žiūrite šitą antrą poziciją nebereikalo, gal planuojat kurti šeimą, todėl reikėtų finansinius dalykus, ypač finansinius dalykus, verslo finansinius dalykus ir sutartis labai stipriai pasižiūrėti.
kas kieno būte gyvena, mamos, tėtos, pusbrolio, tėvo, giminių, dar kieno, kokiam proporcijom ten imate paskolas, kas už ką mokate, kur čekiai, kur ten kažkas. Žodžiu, finansus susižiūrėkite, jeigu kokį bendrą veiklą, ten biznį verslą darote. Nepadarykit klaidos, nedarykit taip, kad ten vyro vardu viskas bus, o jūs ten irgi pas vyrą dirbsite ir paskui ten dirbsite ir galų gale vis vien tas verslas priklauso tik jam. Nu tai va, apsižiūrėkit tokius dalykus. Aš dar kartą sakau, šitoj pozicijoje čia nėra taip, kad oi, meilė viską nugalės, oi, čia viskas bus taip išsispręs ir viskas bus visada per pusę. Ir, nu nebus. Visokių problemų bus ir galbūt jų jau yra. Todėl finansinį savo stabilumą, moteris merginos, ypatingai pasižiūrėkite. Einame prie trečiojo varianto, kokie patarimai ir kokia situacija trečiam variantui, kas pasirinkote. Trečias variantas, kas pasirinkote trečiąjį variantą, ką jisai galvoja, ką jisai jaučia, kokie yra jo planai. Atsivirti vėl neipti malonių kortą netyčia, kad šiandien visi trys variantai matyt taip reikia. Matyt reikia jums moteris merginos įspėjimų, sukrėtimų, patarimų, tokio supurtimo, kad čia ne tik meilė yra tarp jūsų, yra dar daug begalės visokiausių buitinių, finansinių, darbinių ir dalykų, į kuriuos reikia atkreipti dėmesį. Na, gerai, jeigu dar šitą kortą trečią poziciją dėliojant iškris, atkreipsim ją ypatingą dėmesį. Penki kalavijai. Penki kalavijai, nemaloni kortą, kuris sako, galit gauti durį į nugarą. Ką jisai galvoja apie jūs? Gal tai jūsų nauja pažintis, o gal jūs turite vaiką? Šiaip tai mato perspektyvą su jumis, bet... Arba galvoja, kad su jumis smagus, lengvi, gal net neįpareigojantys santykiai yra. Arba pozicija tada liūdnesnė. Kai kam gali būti, kad jūs laiko tokia, nu žinote, pagal kortą parodysiu. Full. Nu, kvailio vietoj. Gali būti ir taip. Šiaip kortos nėra nei blogas, nei grėsmingas. Gali būti, kad jūsų santykiai tiesiog tokie per daug infantilus, per daug vaikiški. Per daug paprasti. Nebent jūs jau turite vaikų ir jūs kūrėte savo ateitį ir mintis jo yra apie jūs, apie vaikus, apie perspektyvas, šeimą ir taip toliau. Jeigu to nėra, jeigu vaikai yra, pavyzdžiui, tik jūsų ir jūs susitikote naują vyruką, nu tai tada žinokite, jis kol kas galvoja apie jūs tik kaip apie paviršutiniškus vienodienius santykius, mintise tik tas. Kaip smagiai praleisti laiką ir kol kas matomai tas laikas einasi smagiai. Gal tai yra įsimylėjimas, žinutės, planai kažkur vykti, susitikti. Pažiūrėkim dabar jo jausmus, kokie yra jo jausmai. Romantiški, kol kas viskas gerai. Štai ir jisai pats atsiranda personažas, seksualus ugninis karalius. O, ir imperatorius. Jausmai, tai jausmai, viskas gerai, čia būtų su tais jausmais, jisai nusiteikęs romantiškai, tačiau jisai labiau susireikšminęs ir vėl susikoncentravęs ne tiek į jūs, kiek į save. Jausmuose tai susikoncentravęs į save, ką jisai pats jaučia jums, labiau jam svarbu, kaip jisai santykiuose jaučiasi. Mažiau žiūri, kaip jūs jaučiatės, labiau žiūri, kaip jisai pats jaučiasi, bet iš tikrųjų jis jaučiasi gerai su jumis. Mintise taip pat čia jūs esate. Taip, jūs mylimoji, jūs romantiška moteris, jis masto apie jūs, jis galvoja apie jūs, jis nori su jumis susitikti, nori būti, nori parašyti, nori bendrauti, nori keliauti, nori leisti laiką. Žiūrėkim toliau. Kol kas matau tokią romantiką, paviršutiniškumą, lengvumą, smagumą. Kol kas viskas neblogai, gilumo aišku trūksta, bet viskas neblogai. Kokie yra dabar jo planai dėl jūsų. Kol kas korta tokia, be didelių planų. Išlindo dar viena moteris. Arba jisai, na sakykim taip, vienoms bus taip, kad jis planų turi su kita, arba jis turi kitą. O kitoms gerai.
kad gali būti, kad jisai planuoja, kad jūs vieną dieną tapsite jo pagrindinė moterimi ir galbūt gausite žmonos statusą, kai jūs pradėsite kartu gyventi, o galbūt kartu gyvenate. Ir jeigu jūs, jūsų išvaizda, grožis išvaizda, puoselėjimas, savęs priežiūra, jam yra svarbu ir jums tai labai, jam tai labai tinka, kaip jūs atrodote ir kaip jūs save prižiūrit, pateikėt, tai tada jisai mato jūs šiuo metu kaip savo pagrindinę ir vienintelę moterį. Bet jeigu čia iš tikrųjų yra meilės trikampis ir jisai va čia po stogu gyvena su kita moterimi, pasipuošęs atvyksta pas jūs, tai aš, tai grįžkime į pradinę padėtį. Ką aš ir pasakiau? Pagal kvailio kortą laiko jūs kvailę. Vadinasi, miega namuose su viena moterimi ir atvyksta pas jūs, pasakoja pasakos, rašo gražias žinutės. Bet jeigu jūs tvirtai žinote, kad pas jį kitos moters nėra, tada čia yra labai gera pozicija ir jisai galvoja apie jūsų bendrą ateitį, rimtus santykius ir mato jūs ir dabar ir ateityje mato kaip pagrindinę moterį, savo mylimąją, nepakartojamą, nuostabėją, fėją, tiesiog deivę ir taip toliau. Tai tada aš tas moteris sveikinu su trečiu variantu, kuriuos pasirinkote trečią. Tada jūsų laukia geros, gražios perspektyvos su šituo vyriškiu. Bent jau dabar, kaip jisai jaučiasi, kaip jisai mato, na, jaust galėtų labiau kažką jums, bet dabar labai jam svarbu, kaip jisai pats su jumis jaučiasi. Na, čia irgi viskas neblogai. Tai va, tikiuosi, kad čia trečiame nemeilės trikampyje esate, tada, jeigu esate, tai tada, nu, aš apgailėstauju, tada čia jokia čia pozicija. Jūs esat kvailės vietoje ir būsite tokia. Apgailėstauju, rėžiu šiandien tiesiai tiesą į akis tam, kad jūs atsimerktumėt. Baigdama apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.